Man būtų keista, jeigu šventajam tėvui nerūpėtų Europos Sąjungos ateitis. Ir pasakysiu atvirai, toks technokratiškas požiūris į Europos Sąjungą, kad Europos Sąjunga yra bendroji rinka, pinigai, fondai, materialinė nauda, man šitas požiūris yra svetimas. Čia norėčiau pacituoti poną Junkerį, Europos komisijos pirmininką ir jo metinį pranešimą, kai jisai kalbėdamas pasakė, 40 metų atidavė Europos Sąjungai, dirbdamas įvairiose pareigose. Ir man Europos Sąjunga yra daug daugiau, yra ne tik bendra rinka, ne tik pinigai, man Europos Sąjunga yra vertybės, tokios kaip laisvė, lygios galimybės ir teisinė valstybė arba įstatymo viršenybė. Aš po šitai žodžiais galėčiau ramia širdimi pasirašyti. Ir gal dar pridurčiau prie to krikščioniškas vertybės, nors laisvė yra viena iš jų. Krikščioniškas vertybės, tokias kaip meilė artimui, solidarumas, atjauta, atleidimas, žmogaus orumas. Ir ant šių vertybių, ant šių pamatų Europos Sąjunga buvo statoma, kuriama, konstruojama, stiprinama. Ir jeigu jinai būtų kitokia, man sunku būtų remti pačią idėją Europos Sąjungos. Kita vertus, Vatikanas taip pat yra Europoje. Vatikanas nėra Europos Sąjungos valstybė narė, bet jis yra Europoje. Ir todėl nereikėtų stebėtis, kad šventajam tėvui, kuris gyvena Romoje, jam galėtų nerūpėti tai, kas vyksta aplinkui. Tiesa, kalbant apie katalikų bažnyčią, svorio centras vis labiau persikelia į naująjį pasaulį, Lotynų Ameriką. Ir tikinčiųjų skaičium ir tikėjimo nuo širdumų jie turbūt dabar jau mus lenkia. Tačiau Europa yra per daug svarbi, kad ji galėtų būti pamiršta. Ir kad į ją būtų nekreipiama dėmesio. Ir aš manau, tai, ką šventasis tėvas popiežius Pranciškus dabar daro, jisai bando suteikti dvasinį pagrindą, pamatą, tą mūsų Europos Sąjungos ateities rūmui. Mes būtumėm labai neapdairūs ir neišmintingi politikai, jeigu popiežiaus ištiestą ranką, jeigu jos nepastebėtumėm arba ją atstumtumėm. Ir kalbant apie mūsų dabarties pasaulį, norėčiau pabaigti štai, ko Lietuvos viešoje erdvėje labai dažnai girdžiu, kad yra civilizacijų karai, kad čia krikščionys kovoja su musulmonais. Konfliktas yra ne tarp krikščionių ir musulmonų. Konfliktas yra tarp humanizmo ir barbariškumo. Ir mes labai gerai žinome, kurioje pusėje mes stovime.